Hmm? Odinas, ayo mandi kayak video. Odinas. Tai jis irgi labai gražiai su kitai šunim. Uh-huh. Draugauja ir tvarkinga su tai. Ateik, vadinasi. Ateik. Su visais eina pasivaikščiot, nieko nebijo jisai. Ką tenai? Ieško kur valgyti. Ateik, Aha, bet tikrai drąsiai nėra taip, kad jo. Bet šiaip tai drąsus eina su visai draugauja, jisai. Jis šiaip namie, pavyzdžiui, būna, aš manau, jisai būtų ramus šuo. Bet laukia jis nori žaisti, nori bėgti, nori siausti. Tai bejėviški. Atik, atik. Bet neparodysi dantukų. Oi, kokie faini dantukai. Nu jo, labai jo. Fain, labai simpatiškai.